Jūs pasakėt, važiuokit, sustokit. Aš vat, jūs pasakėte, kad tai yra kiek 4%. Tai aš jums pasakėjau, yra rekvizitos pagal jų pačių deklaruotus duomenis, 23 metų pelningumas prieš mokesčius 28%, grinasis pelningumas 26%. Taip, visa tai, bet visa tai susiję ir su įmonės išlaikymu, su įmonės kasdieninės veiklos kaštės. Nepamirškime, kad tai yra ne tik investicijos į atnaujinimą visų šitų linijų, ką mes norime padaryti. Bet negali jie tokių pelnų turėti. Palaikymą. Tai visi tie pelnai ne jiems yra. Visi tie pelnai lieka galutiniai vartotojai. Viskas grįžta. Bet tai per tarifą čia 26%. Viskas grįžta arba dividendų forma per bendrą įmonę, arba, kaip minėjau, tai daroma tos kasdieninės, sakykime, veiklos ir veiklos kaštų užtikrinimas. Tai tos linijos, kurios yra, jos ne tik reikės atnaujinti. Bet aš suprantu, bet jūs sakot, vertas reguliuoja šitą dedamąją. Taip, vertas aš matau, 22 metais buvo reguliuota, tai yra buvo 4,5. 21 metais nebuvo reguliuota, nes yra 9,38% gryno pelno. Nu, 23 metais yra gryno pelno, 26 metais. Reikia pasižiūrėti, nes čia dalis dalykų, žiūrėkit, susiję dar yra su tai, kad buvo mokamos ir kompensacijos. Prisiminkime, kad valstybė dotavo tiek dujų, tiek elektros kainas. Čia gal irgi kažkas tai yra susiję. Reikia tik panalizuoti tuos skaičius. Dabar tai iš pirmo žvilgsnio ir nepasakysi. Bet faktas, kad pati įmonė negali generuoti pelno didesnio, negu tai, kas yra numatyta pačio verto. Nes šita įmonė, jos kaštai traukiami į valstybės reguliuojamą dalį ir kaino elektros, be biržos kainos, kas perka, skirstimo kaina, jūs kiekvienas galite matyti savo sąskaitoje, yra ESTO dalis. Tai va, šitą matau, bet tai ir šito tai yra leistina maksimali norma, ką jie gali turėti nustatyti, tai yra verto. Ir kur tie pinigai gali būti padėti? Išlindo informacija, kad 3 paras sėdėję be elektros gaus už dieną 35 eurus kompensacijos. Tačiau, visi tie, kurie degino benziną, kurie turėjo samdytis ar iškeliauti su mažais vaikais į viešbučius, jiems mylimas Ignitis žada 35 eurus ir dar ten 85 centus už kiekvieną pavėluotą valandą. Ko aš čia per cirkų? Na, tai vėlgi, kokios... Čia yra irgi už tai, kad mes jį turim, dalį jau jo turim. Tai mes galim jo neturėti iš viso, tada ir tų kompensacijų neturėti. Tai įstatymas numato, kokios kompensacijos yra, turbūt tikrai realių kainų nepadengs tų išlaidų, kurių žmonės turėjo, bet šiandien yra numatytas sutartys pagal laiką, per kiek laiko, kokiam rajone esant, pagal tiekimo prioritetą, per kiek laiko turi būti atstatyta elektra. Jeigu per tą laiką... Jums yra patekę galimybę pakeisti tą sutartį su kokiu nors LES, su ESO, su Igničiu. Ne, tai matyt, vėlgi, tu čia taip lengvai neįsikeisi. Nepasikeisi tos sutarties. Taip, nepasiderėsi pats. Bet 35 eurai, tai skamba kaip patyčia. Nu, be abejo, tikrai nepadengstų kaštų, ką žmonės patyrė. Čia tik tai, takykim, pirminiai tokie kaštai, o dar paaiškės, kad atsiras sugedę elektra, kokie yra elektros prietaisų sugedimai. Taip. Žmonės įvairiausių produktų turbūt turės taip išmesti ir kitokie dalykai. Aišku, dalis matyti, galbūt aš irgi nežinau, čia reikėtų pasidomėti, pasigilinti, ar tai yra draudiminiai įvykiai, ar galima drausti tokias rizikas, ar ne, individualiai, bet panašu, kad ne tos kompensacijos, iš tikrųjų, jos yra tokios, kurios netitinka realybės. Ja, tai ir kažkaip tai, bet pelnas nesumažėja nuo viso to. Dabar jums nenutrūko tas pagrindinis tiekimas. Ar galėjo būti taip, nes man po to, kai aš ten palakščiau su, bet kažkodėl tai viena tik tai, palakščiau, paieškojau ten kur kas sugedė ir taip toliau, radau tokią transformatorinę skęstančią baloj pastatytą. Nu, ten, kur... Bala patapo po tų liučių, galbūt ne, taip? Ne. Dobė ir nuotekų šitas vamzdis lietaus ir vatinai, vat ir antelės jau apsigyvena, viskas labai gražu. Tai aš palakščiau po visą tą vietą ir man pradėjo rašyti tą progą žmonės, nes kažkodėl tai valdžios klaida, nu visiškai nereagavo šitą visą reikalą, niekas nevažinėjo, niekas neieškojo galų. Ir man rašo, sako, o jūs pastebėjote, kad pirmiausia atkūrinėjo visokiems laurams, turniškiams ir visokiems kitokiems dalykams. Čia galima taip daryti. Tiems, kurie turi didesnį namą, didesnį plovą, va tiems pirmiems. Ne, man atrodo, yra vėlgi suskirstytos tos grupės, vėlgi čia reikėtų specialistų teirauti, kiek aš prisimenu iš to bendro vaizdo, yra grupės,
kurios kelios tos grupės yra, kur ten pirmo tiekimo grupė, antra ir trečia, jeigu kažkas nepasikeitė. Ir pirmos rūšės vartotojai, antros rūšės. Ten yra pagal matyti tam tikrus kitokius prioritetus padaryti, susijus su matyti svarbioms valstybės funkcijoms, sakyti, nu, Turniškė svarbus yra rajonas. Nes ten yra... Ypač jeigu spigliuotą tvorą atverti dabar. Aš apie tai ir kalbu. tai gautusi. Jūs galite pasakyti, kaip jūs asmeniškai padarėte, kad taip nenutiktų? Aš galiu padaryti, pasakyti. Tai yra tie sprendimai, kurie buvo padaryti dėl tiek kabeliavimo, tiek proskynų kirtimo. Tai yra pradžia padaryta mūsų vyriausybės. Plius galimybės iš tikrųjų surasti lėšas, nes laiko tos įmonės verkė, kad neturim už ką padaryti, tai labai brangu, tai atsirado galimybė tas lėšas turėti ir šiandien turbūt... Bet nepadarė. Bet mes negirdim šiandien, kad pinigų trūksta neturime. Ne. Ne. Pinigų yra. Pinigų yra. Reikia noro, prioriteto, kad tai būtų prioritetas. Ir tiesiog tą imti ir padaryti. O žiūrėkit, vienas iš tokių priekaištų būtent ESO ir Igničiui. Jie neturi visiškai šitosgi tokios avarinės tarnybos, kuri galėtų pas savo viską samdo iš pašalies. Ne, turim. O, ar turim? Turi savo avarinę tarnybą, tik tai jos nebeužtenka, kada tokios tokie įvykiai atsiranda. Žiūrėkit, tada samdo rangovus arba subrangovus, kurie tas brigados visokios atsiranda ir subūrėmosios yra. Nes išlaikyti iš tikrųjų tokio masto matyti avarinę tarnybą skirtą va, tokio tipo įvykiams nėra nei prasmės, nei logiškai. Bet, nežinau, ir tai daug ar mažai, bet matytom kasdieniniai veiklai, tai yra pakankamas dalykas, nes jeigu jūs susidūrėte, kada šiaip dingsta kažkokia tai problema atsiranda, tai pakankamai greit sutvarkoma tų brigadų užtenka, bet tokiam stichiniam nelaimėm, tai visą laiką tai buvo samdosi papildomai, ką gali samdytis ir nu, tai yra svarbu. Plus, aišku, tikrai tenka kalbėti apie tos žmonės, tos pačius ESO darbuotojus, kurie šalina šituos gedimus, tai na, jeigu matėme, ar tai teko pačiam matyti ne kartą, tai iš tikrųjų jie dirba na, bet kokiu oru, bet kokiam sąlygom iki juos mens ir purvei įbridę ir stengiasi padaryti kaip įmanom greičiau. Bet papildomų rankų iš tikrųjų reikia, dėl to turi būti numatytas rezervas ir iš anksto žinomas, kad sardos tokiem įvykiu nereikėtų ieškoti, kas čia galėtų mus padėti, žinote, sutvarkyti, nes reikia lingi specialistai, tu bet ką neįkelsi į liniją ir ten, kad kažkas tau imtų ir susuktų laidos. Tai, nu, tai turi būti ir tos tarnybos, ar jos yra pakankamos ar ne, vėlgi matyt, čia yra diskusijos reikalas, kai tai būdavo kartą per 5 metus tokie įvykiai, tai atrodė gal pakanka, bet dabar mes matom, kad per metus kartojasi, jau ne po kartą, ne po du. Tai greičiausiai ten irgi reikia investuoti, kaip minėjau, tikrai lėšų tam yra, reikia tik noro ir turėti kažkokią tai viziją ir kitokį požiūrį į žmogų. Bet šikrųjų... politikai tokio noro neturi, nes jie po tos visus, aš atsimenu, kad grinasis pelnas, tai jisai iš karto nukeliauja akcininkams. Tai nukeliauja jums ir man ir visiems kitiems, kas čia žiūri sėdi, kadangi tai... mes esame... dividendų turėti, bet valstybės savininkas. Bet kai sėdi be elektros, tai visai kitaip pasirodo. Žiūrėti, tai yra paprastas požiūris į žmogų. Jeigu yra tavo problemėlė, taip mažiai, tai yra statistika tik tai, va kažkokia. Tai. Bet jeigu tu tikrai turi kitokį požiūrį, tai tu ir padarysi, kad tas požiūris būtų darbais. Jeigu vat, mes viską galim kalbėti, reikalinga geležinkelio maršrutas ten į kokį nors miestelį. Nereikia, nes neapsimoka. Reikia turėti... Čia kuodžio logika. Jo, reikia turėti ten kokį nors geresnį kelią, kad galėtų važiuoti autobusai 4 kartus per dieną. Ne, užtenka 4 kartus per savaitę, kartą ten kas 2 dienas. Tai jeigu mes tokį požiūrį žmogų demonstruojam, nereikia ligoninių, nereikia mokyklų, tai va, tokiam problemu ir patys spręskite. Optimizuota viskas. Taip, yra daug kas optimizuota ir iš tiesų tai yra matyti didžiausia klaida, kada mes kalbam apie dėl to, kad na, kodėl gyventojų mažai, kodėl gimstamumas neauga, tai irgi viena iš sudėtinių dalykų, ne pagrindinė galbūt yra, bet viena iš tų gyvenimo kokybė. Jos kuo toliau nuo Vilniaus, tuo mažiau. Matot, kad tu iš Vilniaus viso porą kilometrų jau nebelieka.